Jos ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Labai diena visiems. Sėskit, prašom. Mėly sportininkai, treneriai, sporto bendruomenė ir jeigu gebėjo kas nors praslysti iš šeimos narių, nors abejoju. Visus sveikinu, bet kokiu atveju, nes šiandien dar kartą džiaugiamės jūsų laimėjimas. Jau džiaugiamės tuomet, kai buvome Rio ir kai išgirdome apie juos ir kai matėme, bet aišku, šiandien yra puiki proga, nes tai artėjanti sporto šventė. Pasiekimai ir laimėjimai olimpinėse žaidynėse, pasaulio ir Europos čempionatuose, tai yra visi laimėjimai ir visi apdovanojimai, kuriuos sugebėjote laimėti per visus metus. Šiandien būtent už tai jums padėkosime. Kai juose greta didžiųjų valstybių skamba Lietuvos vardas, jaučiame nepaprastą pasididžiavimą ir dėkingumą jums, nes mūsų Lietuvos vardas vėl girdimas pasaulyje. Ne veltui taip laukiame mūsų sportininkų finalinių startų. Tai didžiojo sporto viršūnės ir jūs esate sporto pasaulio sporto elitas. Akimirkos, kurios suvienė žmonės, puošia mūsų gyvenimą. Nes mums tai labai svarbu. Tai sukelia didžiulį pasididžiavimo jausmą ne tik jumis, bet ir mūsų valstybė. Ir tame gyvenime reikia herojų. Ir labai dažnai šiais laikais tais herojais tampate jūs. Būtent jūs, kurie laimite mums apdovanojimus. Nes sportas tai visada ir kova, ir pasiaukojimas. Ir turbūt mums kasdieninėme gyvenime to trūksta. Todėl visi gerai suprantame, kad dėl tų pergalių akimirkų jums be abejo tenka labai daug dirbti. Ir išlieti daug prakaito. Ne tik jums, jūsų treneriams, sporto įvairioms mokykloms ir organizacijoms. Ir jūsų šeimoms, kurios taip pat turi jums padėti. Ir aišku, tą tikrąją kainą žinote tik jūs patys. Jūsų treneriai, artimieji žmonės, mes galime tik įsivaizduoti. Taigi, dideli laimėjimai ir įkvepia ir įpareigoja sportininkus nesustoti, kovoti toliau. Ir kas kartą, kai juos pagerindate, tuos iškovojimus, jūs iš naujo praplečiate žmogaus galimybių ribas. Ir tai mums taip pat išlieka pavyzdžių. Tačiau tai įpareigojimas ir visuomeniai, ir valstybei. Matant jūsų laimėjimus, žinant, kokiamis sąlygomis jūs treniruojatės ir kaip gyvenate. Būtina, kad visi galvotume apie sąlygas, kurios turi būti tinkamos visiems ir visur pagal galimybės šalies lygios. Tik taip galime tikėtis naujų pergalių ir naujos sportininkų pamainos. Kartais net nustembi, kad kokiamis sąlygomis Lietuva ir lietuviai sugeba iškovoti apdovanojimus. Tuo labiau, kad to garsinimo Lietuvai visada nebus per daug. Na ir tai būtų geriausia padėka turbūt sporto bendruomenė ir investicija į ateitį. O šiandien jums visiems linkiu didžiausios sėkmės būsimose kovose už pergalės. Jūsų šeimoms, palaikymo komandoms, o mums to jaudulingo laukimo ir to jausmo, kuris virpa mūsų krūtinėse, kai laukiame jūsų pasirodymo, netgi tuomet, kai jums ne visada pasiseka, vis vien matyti jūs aukščiausiose pasaulio sporto rungtynėse jau yra pasididžiavimas, jau yra didelis pasiekimas ir tai mus labai džiugina. Netgi ir tuomet, kai ne visada pasiseka gauti, nors ir arti, kokio nors didesnio apdovanojimo, bet kokiu atveju, tai, kad esate olimpiadoje, kad mūsų komanda santykinai buvo gana didelė. Ir kaip pavyzdžiui, aš sėdžiu prie Liuksemburgo kunigaikščio ir jis man sako, kad jo komandoje yra tik apie 10 žmonių, o aš taip išdidžiuoju pas mus virš 60. Tai žinot, jausmas yra tikrai geras. Ir todėl linkiu visiems, Lietuvai, jums išlaikyti tą jausmą, tą pergalių jausmą, pasididžiavimą jumis savo valstybę, kad ir kasmet turėtumėm pilną salę jūsų laimėtojų, kuriais galėsime visi didžiuotis ir jūs taip pat savimi. Ačiū jums. Ordino už nuopelnus Lietuvai komandoro kryžiumi. Sidabro medalio laimėtojas ir irkluotojas Mindaugas Griškonis. Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino ordino karininko kryžiumi. Bronzos medalio laimėtoja ir irkluotoja Donata Karalienė.
bronzos medalio laimėtoja ir kluotoja Milda Valčiukaitė. Pardinau už nuopelnus Lietuvai karininko kryžimi bronzos medalio laimėtojas, baidarės ir kluotojas Aurimas Lankas. Bronzos medalio laimėtojas, baidarės ir kluotojas Edvinas Ramanauskas. Ordino už nuopelnus Lietuvai medaliu Donatos Karalienės ir Mildos Valčiukaitės treneris Kęstutis Keblys. Aurimo Lanko ir Edvino Ramanausko treneris Antanas Lankas. Ir Sauliaus Ritter treneris Robertas Tamulevičius. Lietuvos Respublikos prezidentės Dalios Grybauskaitės padėkomis ir atminimo dovanomis apdovanojami sidabro medalio laimėtojas ir kluotojas Saulius Ritter. Olimpinių žaidynių ir klavimo rinktinės vyriausiasis treneris Mykolas Masilionis. Bronzos medalio laimėtojas sunkiaatletis Aurimas Didžbalis. Aurimo Didžbalio treneris Bronislavas Višniauskas. Lietuvos olimpinės rinktinės misijos vadovas Einius Petkus.